Sveiki žvejai. Aš ir vėl ant vandenio, su šypsenėle. Dirbdamas išgirdau, kad vieno ežero nėra ledo, bent įplaukti galima. Tai kur buvęs, kur nebuvęs, yra Švento ežero. Girdėjau, kad irgi pagavo lydeką, tai irgi atlikiau, pažuvausiu. Per dieną pažiūrėsim, kaip čia bus. Aišku, manau, bus minusas, viską gal bus ir diskomfortas, ir vėjas, bet kai žuvauti norisi, ko tik neiškęsi. Pradedam žvejybą. Žiūrėsim, kaip čia reikalai su kibimu. O normali lydeka yra. Virš 2. 100%. Va ką tik įplaukiau. Pirmas inkariukas. Tokia gražuolė. Lydekaitė. Ką vieną paimsiu, išsidarinėsiu. Antra normali. Va, dvi paimsim, kitas paleisim jau. Dvi gražios lydekos. Ką, turim dar kažkokią nedidžiulę. Va. Špiliukas, smagu ir nors ir tokios svarbu. Kimba tai. Sušylė nors iš karto. Dar viena lydekaitė. Svarbiausiai, kad dar yra kur pažuvaut. Kad dar yra kur ledelių neužtraukta. Greičiausiai ledo ir nebus. Bent jau sausį nerodo. Gal dar kažkas pasikeis. Bet nuteikia nekaip. Dar viena yra. Normali. Dabar ištrauksim ar ne kol kas. Nematau, bet visos normalios.
nusisekus, kad neina išsekti kitoj vietoj. O, kokia dar gražuolė. Nu, kokia kila 700. Lauk. Tau amnestija. Ai, smagu. Dar viena, bet šitau mažesnė. Bet va irgi. Iš 5. Trys normalios lydekaitės. 2 juokingos. Bet kimba, ko daugiau norėtų. Yra atviro vandens. Aišku, pirštai užkiroda, bet ir gaunasi nesugraibai, ne jau nevalo. Va, antras metimas. Ne kaip užmest negalime. Pirštus įtraukęs į pirštinės. Neprispaudė normaliai. Ai, bet smagu. Žuvauti yra smagu. 6. Irgi graži. Jau šiandien tai normalios lydekos skamba. O, kokia vėl. Didžiausia gal šiandien. Rožės kokias. Šešta. Ne didžiausia. Bet labai graži. Ai, smagu. Nu ką, žvejybą baigiau. Žvejyba visai patiko, nors žuvų ne per daugiausiai pagavau 6 žuvis, kas keisčiausia. Šiandien 6 kilimai 6 žuvis, nei vieno tuščio kilimo nebuvo. Šiandien 2 žuvelės pasiėmiau. Reiks išsifiliuoti ir išsikepti. Tokios viena, manau, bus virš 2, kita apie 1,5. Ką viską krautis, dėtis, nes grįžta kita valtis, norės švartuotis, neužlaikyti vietos ilgai. Ką iki sekančio susitikimo.